Gerą dieną, bičiuliai. Nu ką, grįžtam į vėl šiandien į eterį. Ir šiandien toks planelis, kaip ten sak, plans huligans, jeigu žemaitišką kalbėt. Tai šiandien varysiu pas tėvoką. Šiaip iš tikrųjų seniai bebuvo pas jo ir telefonu susiskambinam. Ir nebėra kada benuvažiuoti paprasčiausiai. Tai va, šiandien važiuos pas jo, jam neskambinau, padarysiu staigmeną. Tai va, varysiu ten, pasižiūrėsim, apeisim laukus, pasižiūrėsim, kaip ten viskas sekas, kaip ten dėliojas darbai. Tai va, šiandien planėlis toks iš tikrųjų. Nuvažiuosim, pasižiūrėsim veislės, sakykim, rapsą pažiūrėsim, kviečius. Ir padiskutuosim su tėvuku, paklausim jo nuomonės, kaip anam šie metai čia atrodo iš tikrųjų. Tai va. Ir labai smagu iš tikrųjų girdėti ir daug skambučių susilaukiau būtent dėl tos maistinės melasas. Čia labai daug kas pradėjo jau naudoti ir iš tikrųjų daug masiškai pradėjo skambinti. Klausti, kaip naudoti, kiek naudoti, kaip maišyti, kaip ją fermentuoti ir visa kita. Tai, žodžiu, paruošiu visą medžiagą su tam tikrom kolonijom, su tam, sakykim, tam tikras kolonijas kaip auginti, nu, tos pavyzdžiui, pieni bacillus subtilis, sakykim, trichoderma kokie tenai, sakykim, ar ten mėlis kažkoks auginti. Visas receptūras duosiu ūkininkams, kad patys galėtų augintis ir užsiauginti šitos visus dalykus. Nes manau, kad reikia šitą padaryti. Yra nepatenkintų žmonių, spaudė laiką. Tai nes turi baigti šitą vietą. Čia ne 91 metai, kad su grasinimais kažką pabandytumėt sustabdyti, dar kažką. Na, ne tie laikai, vyrai. Tai va, tai žodžiu, padarysiu šitą. Rudeniui tikrai, kad turėsit, nes dabar truputėlį esu užsivertis darbais. Ir padarysiu gal ir kažkokius tai PDF-inius failus, kažkokius, dar kažką pasikviesiu mokslininkę būtent iš Švedijos, kuri būtent irgi gamin visus šitos dalykus ir ūkininkams duoda patiems visą medžiagą kaip pasigaminti. Nes tai čia jokios paslapties nėra. Kodėl ūkininkas negali pasidaryti savo produktų? Kas čia po paraliais per tvarką? Nu, nepagauna aš kampą iš tikrųjų. Tai va, nes, pavargau iš tikrųjų nuo to spaudimo. Tokį, kad, vau, čia tu, tipo, mums čia žalą padarai, kažkokią čia, tu trikdai čia viską, tai gerai, valia, norit, turėsit. Paprasta. Turi baigti šitie visą nesąmonę, nes, sakau, 91 sugrįžo. Grasinimai, pasipylė. Kas čia per nesąmonę? Žodžiu. Tai va, tokie dalykai iš tikrųjų vyksta marketingos marketingė visame šitame, tai jo, man nepatinka šitie dalykai, bet kito kelio nėra. Tai va, tai kam bus aktualu, tas pasiskambins, susisieks, kas norės sudalyvauti visam šitam procese, galėsim susitikti, pasišnekėti, nes gal tikrai padarysim normalią medžiagą, kaip ūkininkai gali pasigaminti produktus. Tai va, nes turit begalę daug žaliavų įvairiausių, turit namuose, turit augalinės liekanas įvairiausią, šiaudų turit sėklų išvalų turit, tai sėklas fermentuoti galit, tą pačią melasą fermentuoti galit ir visus kitus dalykus. Tai turit visas tiesioginės prieigas prie informacijas, kaip galit susitaupyti pinigų. Tai va, tai tą reikia padaryti. Nes iš tikrųjų ūkininkai susiduria su ta vieta, kad nebesudur galų paprasčiausiai, nebeuždirba pinigų, dirba tam, kad dirbt. O vardan ko tada? Jeigu ūkininkas nebegali uždirbti pinigų, blemba, negali tai būti.
Tai va, ir dėl to, ir sakau, reikia pradėti ūkininkų šviest. Todėl ir įkūriau tą regeneracinį žemdirbystės nepriklausomą agronomų asociaciją. Per šitą asociaciją visus šitos darbus darysiu, apjungsiu mokslą visą, kad būtų mokslas šalia, kad galėčiau būtent pagrįsti visus šitos tyrimus, kad parodyti metodinius visus darbus. Tai turėjau čia dabar keletą susitikimų su mokslu ir aptarėm šitos visus niuansus, dalykus, visus melasius tyrimus, efektyvumus, skirtumus, visus mikrobiologinius tyrimus, sakykime, kas liečia daug dalykų apims. Ir čia bus kelių metų šits projektas mano, kad ūkininkai gautų visą reikiamą informaciją, kaip jiems iš tikrųjų reikėtų ūkininkauti ir ką galėtų panaudoti, kad gautų kažkokį tą rentabilumą. Tai va, tai mano darbas būtent va toks. Tai va, mano nuomonė yra va tokį būtent. Tai va, žodžiu, lėkiam pas tėvuką, nuvarysim pas tėvuką, pasišnekėsim, pamatysim jo laukus, įkelsiu truputėlį filmuotus medžiagas su dronu ir galėsim padiskutuoti į ateitį. Nu ką, aš jau pas tėvuką, einam, pažiūrėsim iki tvartą, pasižiūrėti. Čia mūsų galiūnus, karaviecas, 12 cilindrų, kapitaliai perrinkt, sutvarkyts, gražiai sutvarkyts, naujai. Nu, temp mūsų va štais agregatą nuraginį, reikia persidaryti šlaunis ant obuolių. Čia viršui persidarėm. Šiaip plans yra šitą agregatą nuraginį parsiduot, nes kaip ir mums, kaip ir poreikia dabar nebėra, nes mes pereidinėjam biškiai kitokias technologijas ir viskas, ir mums kaip ir nereik. Tai va, jeigu kam reik, galit kapsaką atvažiuoti ir pasižiūrėti gyvai. Čia jau mūsų karvytis. Va. Dabar dar turmieštis, tvarkytis. Nu, karvytės. O, žiūrėk, tai bembis, va, gražus. Nu, karvytis gražus. Tai va. Tėvukas šiandien turi kaip tik dabar tvarkytis, bet kada aš jau atvažiavau, tai jau šiandien tėvukui nepavyks išsimiešti. Na, kaip laikotės? Ką? Gražus karvytis, gražus. Nu, pasirodykit. Nu, į tą piran iki pat galą. Čia tų gyvulių daug. Tėvukas sudarbuojas ir čia. Iš tikrųjų nemažai. Tai va, tokie dalykai. Apie jau ūkį visą apžiūrėti. O šitas tėvukas paren. O, lygsam į lauksą, ne tėvai. Dabar prie rapsų varom. Tai rapsas ir čia ir ten laukos. Nu, gražuoliai, šokam. O? Nu, kur čia tėvą atvarėm mes? Čia nežinau kaip pavadinti šitą lauką, kas čia auga. Ar čia liucerna, ar čia rapsas. Dominator veislės. Ir kur čia nuo istorija ir? Nesėtas, savanoriai. Pabėgėliai. Pabėgėliai po metų pertraukos užaugo kviečiai. Prieš kviečius sėtas rapsas. Užaugo viską. O dabar kviečius nuėmėm ir paruošėm lauką liucernai. Liucerna, nu. Liucernai, pasėjom liucerną. Na ir rudenį sudyga. Sudygo rapso. Liucernos ir rapso mišinys. Va tiek. Nu ką, rodo mane, ką atrodo, ne? Buvo dilema. Ką daryt? Čia turim liucerną. Tai čia pabėgėliai. Na, bet surizikavom palikti. Tai va. Bus toks savotiškas eksperimentas, ne? Na jo.
Aišku, gal čia stebuklų labai didelių nebus. Jis čia buvo labai toks ištysęs, ane? Taip. Apačioj iškasti va. Kokį iškask parodyk. Mūsų pagalbininks, bet kokį. Paimk raukį viskas. Iš tų didžiųjų, bet matai, šitais tiek per sutrūkį ir visi. Tai... Gal čia dabar pagelbėja. Čia tie šalčiai daug ką padarė iš tikrųjų. Ką? Manyčiau, kad šalčiai. Ne, nikas tėvai. Kas tai, nenoriu šaknų nutraukti. Tai čia nieka tokie, tu šaknis. Pagalbininkai darbuojas. Nu, reiškia šaknis nutraukti. Nu, čia biškai tą šaknį nutraukiai. Taip. Nu, bet kaip savanoris, ane? Nu, matai, kiek čia dar nutraukiai. Kiek čia dar koks storis dar šaknies toj vietai. Draugeliai gyven. Jo. Pabandom perpjauti. Ką čia rodo? Tuščias viduriukas. Ne, nu nėra tuščias vidurys, Nu, bet pavyzdžiui. Ne, bet čia, sakykime, jis ir užsipildys. Dėl mitybos čia. Ne, dėl to, kad buvo, vandens trūkums buvo, supranti. Nu tai atšalo, tai va. Tai. Atšalo vandens nebuvo, supranti, ir dabar aišku, didžioji dalis tų, sakykime, nu, pardavėjai, ar kaip čia vardinsi, Bora, visi sakys, sakytus. bora čia reik, žinai, verkiant, bora reik, vandens reikia augalams, o ne bora. Nu gal ir to boro reikia. Jo, bet ne tokius kiekius, žinai, kaip... Nu, dabar jau išpurkštas boras. Kada čia paškai? Šitam lauke turbūt, kad pabaigėm Šaknis gražiai. vakar ryte. Ai, vakar nuparškėjai, ne? Ar už vakare, ar vakar ryte, dabar jau meluoju. Nu, bet šiaip visumui, nu, esmė ir tam, kad sakau, dažniausiai rytą problema, kad... Vakar vis dėlto. Ai, vakar, ne? Vakar pabaigėm. Tai čia šitą vietą, tai boro, kaip pasakyti. Bet tas užsipildys, supranti, tai juk čia netrūkums tėra. Jeigu, sakykime, būtų buvę sąlygas, nu, geras, vandens būtų buvę, tai būtų užsipildę. Tai čia dabar, kad ir dabar, sakykime, mačiau, kad kelias, nu, kaip čia skaityti, youtuberiai įmetė irgi video, supranti. Irgi ten rūdienį privaryta, to borą belė kiek, supranti. Ir dabar pavasarį davė šitais anksti to borą, supranti, ir visi tušti kiauris stiebai. Tušti. Kaip taip gali? O todėl, kad ne borė yra esmė. O drėgmė? Nu taip, nes, nu, pavyzdžiui, jeigu, sakykime, kaip dabar, ne, visiška sausra yra. Visiška sausra, nu tai pasižiūrėk, sausas dirvožėmis. Kaip tam augalui užpildyti visą šitą, jeigu ant ir sausas? Nu, nėra vandens. Pagal ką nam užpildyti? Augimo šuoliai ir didžiuliai, greit augims. Tai iš kur jam paimti? Kad šoka rapsas dabar taip smarkiai, tai čia viskas. Viskas. Ir suverenier čia nematau jokios problemos, žinai, tikrai, kad čia nebuvo Tai čia boras. trūkums. Dabar boras, svorisas atiduotas. Nu, tai gerai. Rapsas Janus Veislės. Nu ką? Su farmeta, nepalauksai? Sėta su farmeta. Šitam lauke, nu, tai va. tokie Patenkinti sėjimu. Ką? Pasėlis lyg ir taip, bet kokybė sėjimo metu nebuvo patenkintas. Ir antrį metą išėlės, ne? Palauk, 2 metai išėlės. Šitam lauke 2 kartus buvo, kad besėjant sugedo, tiksliau, normaliai neišsėjo Trąšų, ne? Trąšų neišsėjo. Ir jeigu žmonėm atrodo, kad ūkininko pageidavimu buvo prašoma 150 išsėt, mapo sėta baigus sėti, paaiškėjo, kad 100 išsėta kilogramų į hektarą ir nematoma problemos toj vietoj. Jie taip sakė, kad nemat problemos. Tai būtent... Sak, tai užseks, sak. Užteks, tai kitiem užtenka 50 kg, ne čia esmė, kad turėjo būti vienodai, jeigu mes būtumėm norėję 50, tai 50. Ir būtumėm dėję tiek bėm. Tai būtumėm tiek dėję, bet reikia to lygumo, o dabar trešimuose problema, kad nežinai kaip skaičiuotis. Nu tai va, bet šiaip situacija visai, sakyčiau, visai nebloga, ne? Tai jeigu tai pažiūrėjus per visą lauką, ne? Per visą lauką Dabar jau išsilygina, gražiai atrodo šiaip. Užmaskuoja gražiai, pakilęs rapsas. Kiek dabar čia azotas atidai, tėva? 180 panašiai, ne? 180. Na. Veikliaja medžiaga,
per viską sudėta. Čia, pirmiausiai kalcio salietra buvo atiduota, po to po savaitės buvo duota 270 litrų mišinyje su kitais vien tik kaso. Į kasą buvo įdėta paskui priedų. O tie priedai? Priedai melasa 7 litrai melasa, 3 litrai agrolinijos, tiosulfatas 50 litrų. Dabar Anta pavargai? Anta nusprendė, kad reikia pailsėti. Nu čia lyg nenutraukta. Nu, pažiūrėkim, ką mes čia turim. Šaknis nėra baisiai gilis, ne? Nu, bet ne, kaip kur, iš tikrųjų? Anam lauke, kur savanoriai pagal mane, kur mes buvome, tai ten, man atrodo, šaknis daug ilgesnė buvo ir dar nutrūko. Čia kažkaip tai, ir čia nėra žemė sunki šitoj vietoj. Na, va, lygiai ta pat situacija, ne? Čia ir tas vadinamas pakurėjims, ne? Bet sakau, čia irgi nereik šito bijoti, nes prieitą savaitę, pažiūrėjau, kai rapsuose buvau, pažiūrėjau, suspausdavai, nebuvo sulčio, ne? Dabar mes biškai gavom drėgmės. Tai jau, ir rezultatas kitas. Jo, rezultatas ir kitaip, nes jau dabar maistinis medžiagas, kaip sako, gal jau cirkuliuoti per augalą, va dėl to. Nes anksčiau, sakėjom, prieš tą savaitę, prieš 2 savaitės, realiai kiek be visur važiavau ir visur buvo sausa, nebuvo vandens. Tai kaip tam augalui, sakau, užsipildyti. Nu, tai čia, sakau... O augimas jo intensyvus labai. Labai šoka, auga ir nu va jau. Nu, tai va, bet aš manau, kad čia nėra problemos, puikiausiai užsipildys ir visa kita. Jeigu taip pažiūrėsim į šoninius ūglius, tai matai visur pilna pažastys yra, matai tėvai. Visur, matai? Na, pilna yra. Tai aš manau, kad čia viskas tvarkoje, čia kelių savaičių bėgiai bus jau pilna žydėjims ir čia... Tai jau dabar žiedynai. Nu, butonai jau yra jau... Jo. Nu, kiek be trūks, pasižiūrėk. Na, tai va, būtent. Nebedaug trūks. 2-3 savaitės ir mes čia turėsim, kaip sak, pilną žydėjimą. Tai va, kažin kaip čia bus iš tikrųjų tą vasarą su to vandeniu. Na jo. Tai daug irgi lemiančių veiksnių yra. Be abejo, kad... O kas čia gali žinoti, gali viską padaryti, kiek beįmanoma, kiek nuo mūsų priklauso, bet kaip dievulis duos, taip ir 8 hektarų kviečių Asori veislės laukas. Norės patenkinti Asori? Įdomi veislė, sakyčiau. O tavo nuomonė kaip? Juk jau vis tiek ne per mus metus augini. Taip, 4 metai. Na. Ir vis tiek būna 2 klasė, ne? 2 pernai klasė. Na. Ir plakiek praeitais metais, nors praeitais metais mes buvom pasididinę azotą. Buvom pasididinę, nepamenu kiek dabar. Nu, bet, pažiūrėjau, už praeitais metais su kiek turėjom? 130, 125? 130, jeigu skaičiuojant nuo pavasario. Jo. 130 yra. Ir realiai derlingumas buvo vidurkis 7,5 tons, ne? Jo. Veislė įdomi, kad reaguoja. Yra veislių, kurios prie tų pačių sąlygų nereaguoja. Tai va čia tik tuo man jinai. Antras dalykas, turbūt vienas iš rimtesnių trūkumų – gulimas. Na. Tai va, o daugiau tai... Bet šitą minimalių sąlygų gali užauginti. Gali auginti, netokia jautri yra, nu, nežinau, kaip čia pasakyti. Tai iš viso prastesnėse sąlygose netokia reiklė. Bet va, nu va, jau lapų galiukai reagavę prie to pačio. Nu, bet tai kasai gavo. Bet kituose laukuose matysim, kad turbūt nereagavę, aš nemačiau kaip. Nu, bet tai žinau, kad tas kabiškis sureagavėms, tas šipadeginėms, tai čia nieko baisaus. Nu. Tai va, čia pernai, čia prieš kiek buvo, prieš 2, dabar 3 sezoną šitas laukas, kai sugrįžo. Tai nu, bet kokį tą lauką susigražinom, visas buvo suvaryts.
Buvo laukas labai įvairiai, pamirštas tręšimas, tik tai. Tada kuldavo, kur geresniam gabaliukos vietoje to ploto, tai kuldavo apie 3 tonas. Ne. O dabar pasižiūrėjus, tas lauks atsitaisė. Atsimeni, kad čia buvo, kiek buvo suvaryta, kiek buvo apleistas tas plots, ne? Ir sakai, mainykis su kaimynu, ne, žemėm. Tai jokiais būdais negali mainytis. Nu, čia buvo pirmą rudenį, kai atsiimta, buvo mėšlas dėtas. Mes įdėjom mėšlą. Taip, mes dėjom mėšlą. Tai va, tai man žinai, kas iš Asoriaus nepatinka, kad laibį stiebai jie yra, žinai, ir daug tų šoninių ūglių turtų, jo, kurių vis tik neužpilda, žinai. Ir neužpildo ir jos atmetinėja viską. Tai... Nu, pažiūrėjau dabar, ne, nusakym, iš tų 3 stiebų, nu gerai, geriausia atveju bus 2. O tas biški mane ir nu... Ką čia dabar ant lapelių? Nu tai ką tai, tie lapeliai, tai čia viskas tvarkoja, žinai, bet dabar tik tas, matai, tik pradeda maitinti normaliai, tik tais tiek. Šaknis iš tikrųjų kaip su rūgiu genu turėtų būti ženkliai didesnis, ne? Nu čia šitoje vietoje moliukas. Na, bet tai nesvarbu, žinai, ar molis ar ne molis, bet vis tiek turėtų būti kažkas daugiau. Nu, jo labiau po rapso. Šiaip iš tikrųjų spalva dabar gera, ne? Čia dabar tręšimą irgi darei... 100 kalcio salietros ir 200 kaso litrais, toliau 30 sieros, tai yra tiosulfatas, 7 melasos, agrolinijos 3. Dar nevažiavai su reguliatoriais? Ne. Trineksopak nenaudoji dar? Ne. Nu tai šiais metais irgi, aš galvoju, Trineksopak užmėsiam 0,3-0,4 užmėsiam. Tai va, tai... Bet jau čia reikia skubėti. Nu tai taip. Na. Tai va, tai buvo vietom labai minimaliai, čiut pagulė, bet mes į pirmą kūlėm, tai jisai 36 hektarai jo tik buvo, tai viskas nuėjo į 2 klasę. Ir Kauno Grūduose nuėjo, o ne uoste. Ne uoste. Bet aplamai dabar te paėmus, ne, jau skaiti, kiek metų augini tus grūdins kultūras ir mažai naudoji tus reguliatorius, iš tikrųjų mažai. Ir faktiškai nenaudojami, pažiūrėjau, kaip rapsams, ne, irgi nenaudojam labai daug, jau kviečiams irgi labai mažai, minimaliai. Ir neturi tokių didelių problemų, kad reikėtų grandyti, ne? Nu, skagino neauginam. Nu tai gerai, bet, sakykime, tas pats Asoris, ne, tas pats Braits, ne? Nu, Braitas, taip. Nu, irgi nebuvo sukritęs? Nebuvo sukritęs, Braitas stovėjo. Stovėjo, gražiai. Gražiai stovėjo, tik tai, kad grūdas ne visai buvo užpildytas. Jo, šita vieta buvo, bet ta tada buvo dėl to... Moliukuose ir sausra. Jo, moliai buvo, jo, sausra buvo. Dėl to, žinai. O šiaip žiūriu, kad nu visai ta situacija nėra bloga. Važiuosim, mano prikina, ne? Važiuosim. Ne, varom. Gražuolės, na. Nu tai kuo atvažiavom į Moną veislę, ne? Brygen. Matai, kaip Žemaitijoje atrodo? Matai? Nemačiau. Matai? Ekelis parodys. Buvo YouTube įdėjau, nu, video. Nemačiau dabar. Tai peržiūrėk. Irgi labai gerai atrodo iš tikrųjų. O, žiūrėk, myglių turėm. Tai čia buvo? Nu. Išnaikinom, reiškia. Nu. Čia buvo problema, ne, prieš tai su miežiais šitam laukį. Jo, čia miežiai, rapsus. Dabar po rapsą į kviečiai. Tai va. Šiaip, kada čia plauktyvas pasėjęs dabar? Spalio kažkur 14-15. Spalio pusėje, ne, pasėta yra. Vėliausias sėjimas mūsų laukų. Nu ir kaip atrodo, kaip tu galvoji? Gražu. Gražu žiūrėti, ne? Jeigu bus laiku pasėta, būtų Būt kaip Žemaitijoj. Dabar kas esame atidavę, ne? Visur tas pats yra. Visur kviečiam ta pati
ta pati situacija, visur duota kalcio salietros 100 litrų ir tradicinis kokteiliukas kaso melasos, toliau agrolinijos, šito susiera atiduota. Na, ir... O dabar, jeigu taip iš kitos pusės pažiūrėjus, pavasarį, atsimeni pavasarį, kaip Ana reagavo būtent į tą, sakykime, stresinės situacijas? Kaip tavo akiai buvo? Ar Ana puikiai atlaikė žiemą? Normaliai atlaikė, kai tokių sėjimų. Jeigu palygysi Asorį, tai kaip Asoris atrodė. No. Ir kaip šitas, ir pats atsimeni, kad čia šalia visai Vendelinas. Vendelinas. Bet Vendelinas irgi buvo pasvilęs? Nu, Mažiau, bet reagavęs. Jo, bet, pavyzdžiui, paimsim dabar Asorį ir Mauricijų, tai jie labai buvo stipriai sureagavę. Asoris mažiau negu Mauricijus ir paskui buvo nauja veislė, irgi ankstyva veislė, tik dabar nepamenu, koks pavadinimas, vienu žodžiu, anas irgi geltonas buvo. Asoris geltonas, bet priklausomai nuo žemės. Asoris. Jo, nuo žemės buvo. Kur ten pakliuvo, kaip pakliuvo, tai va ten. Nu va, tai, nu ką žinau. Bet šitas buvo, realiai iš visų, kiek pavasarį važiavom laukų, tai iš visų kaimynų pažiūrėjus, iš visų buvo, šis mažiausiai buvo susresais. Nu šitą veislę, matomai, mūsų laukai jai tinka. Tinka. Jo, bet, pavyzdžiui, skau turi Šakiuose, žinai, ženkliai anksčiau sėta, kokiam netgi 3 savaitėm, ten daugiau ir, nu, sakykime, labiau reagavo, bet iš kitų, nu, lyginant pagal veislės, irgi gražiai atrodė. Bet jeigu tai paėmus Plungį ir Telšius, kur ir pasėta, tai nėra ką lyginti. Nu, nėra ką lyginti. Bet ten yra anksti sėta. Ir, pavyzdžiui, Pupų buvo sėta, Pužirnių buvo sėta, žinai, tai ten puikiai atrodo iš tikrųjų. Tai... O aš čia dar pamaščiau, kad čia buvo rapso sėta, kad mėšlas atiduotas, nu, tai atrodė, kad irgi pliusas būtų. Nu, bet ir atrodo gerai. Nu. Kaip tokiu sėjui, kaip tokiam laikė pasėtsans, iš tikrųjų puikiai atrodo. Pabandom išsikaš šaknis, ar ne? Jo. Pažiūrėkim, ką anksčiau rodo. Matei, nors nesakai nematei, bet pas mane yra ir 9 stiebų, ir 10 stiebų, ir iš tikrųjų labai daug. Nu čia tiek nebuvo, kai kovo 8 mes čia žiūrėjom, kiek buvo, 4-5 buvo. Jo, čia visokių ir, na, pavyzdžiui, čia šitas mažiau pasikrūmyja ir matai? Nu tai nieko nepadarysi, vėlyvas sėja. No. O kur pavyzdžiui, Šakiuose turiu, tai yra ir po 3, ir po 4, ir po 5 stambius. Ir aišku, dar čia gal biškį pasispaustus, šoninis ūglis kažkiek palaikys, bet čia jau kažkoks stebuklą nesitikėkim, žinai. Na, skau tokiam laik pasėta. Na, va, patikrins Aiša. No, ar gerai Aiša patikrins jo, ar mes sugebam auginti, ne Aiša? Ką? Gražuolė Aiša. Nu, eisim patikrinti kviečių, ką? Einam patikrinsim kviečius. Einam. Na, pabandykim kitų veitų pasikasti. Ir dar ant paviršiaus ir mėšlos po trupučiu. Matos dar. Bet vis tiek trūksta dar, ne, kaip tokiam laikės, sėta trūksta išsikrūmėjimą. O, žiūrėk, mėšla. Nu jo, gabaliukais išlikę dar. Tai ką norėti? Bet va, paviršiui sausa žemė. Jo, sausa. Nu, bet žiūrėk, kaip tokiam laik sėta, žiūrėk, nu stambus ir. Stambus kaklelis, ne? Nu, taip sieps ir stambus. Nors po vieną turą, ne? Nu, 2 tur, 3 tur. Nu, pažiūrėsim, ką čia rodys į ateitį. Tai be abejo. Ne. Tai va, matysim. Nu tai va, ir kartu gal gausis kaip bandymas laiko. Pažiūrėsim. Sėjos laiko bandymas galbūt. Iki kada galima sėti. Bet kad įsikrūmėjimo pritrūko, tai pritrūko. Nu, bet nepamirškim, kad čia yra tėvų Skagins. Tai va. Bet į Skagins, tenais, kur turėjom Skagin pasėti, tenais jis irgi buvo sustresavęs. Atsimeni, ten pakalniai. Jo. O čia tai jiems nebuvo. Būtent tai, no. Tai reiškia, čia kažkas tai geresnė. Tai nes mama ir suomis, skaitos kita genetika yra įvesta. Tai va. Tai aš manau, kad šita veislė ganėtinai bus perspektyvi. Jeigu taip žiūrint į priekį, tai matysim, kokie čia tai rezultatai bus, ne tėvai? Matysis. Nu tai va, tai ko mes galim ūkininkams pasakyti, tėva? Apie šitą veislę? Ne, aplamą, ką mes galim palinkėti ūkininkams.
Sėkmės gerų metų. Ir nežiūrėti, kuo kaimyns dar. Nes kai ne visada kaimyns gerai daro. Gali ir kaimynas paklysti. Ir tas anekdotas, kaimynas susikabino barstyklę, per kaimą pervažiavo su barstyklė, jau jisai trečia. No. Tai bėgam ir mes iš paskos. Tai va, tai niekuomet neskubėkit išvažiuoti į laukus, nes vis laiką vis tiek būsit pirmi, kad ir kada išvažiuosit. Tai va, tai ir manau, kad čia sulauksim tų rezultatų rudenį ir žiūrėsim, kas čia kaip. Tai ką, aukštų gamybinių ir susitiksim.